Nu ką, sveikinimai Jonavos komandai. Nežinau, ką padarėm ne taip, ką padariau ne taip, bet trūko šiandien. Trūko, sakyčiau, momentais tik tai pradėjom, gal ta pati pradžia buvo neblogai ir ta energija ir tas agresyvumas, bet paskui kažkur tai pametėm tą savo koncentraciją. Ir apie ką kalbėjom, pamiršom, kaip tarėmės gynyboj, tokių klaidelių ir leidomės žaisti. O puolime žaidėm per lietai, per statiškai, prastai skaitėm situacijas ir labai prastai mėtėm. Labai prastai mėtėm. Tai tuo pačiu, kai klaidos, dar sakyčiau, vietomis ir Jonava ir pataikė ir sunkokų metimų, ir paskutiniam ten sekundėm, tai jiems sekėsi, bet turbūt sekėsi tiems, kurie labiau nori. Tai skaudu tai sakyti, nežinau kodėl, aiškinsimės ir taisysim labai greitai, kardinaliai, bet vaizdas toks, kad kaip jie ir labiau norėjo. Ir nežinau, kokia čia yra problema. Tai pastangų negali sakyti, mes tų kamuolių pasiėmėm 13 net po varžovo krepšių. Tai buvo, bet visur kitur vėluodom, ypač gynybui. Tik tai gal antroji pusėje šiek tiek, kažkiek tai kažkur tai momentais buvo panašu apie tai, ką tarėmės. O taip, liūdna ir labai, labai verčia susirūpinti. O kalbant apie tą prastą pataikymą, kažkokias priežastis nujaučiat, ar tiesiog nesukrito metimai, ar varžovų gynyba, baudos galų galia nesumestos? Psichologija? Nu, tai kur čia gynyba, tai aš nežinau, čia ką norim dabar, aš nežinau, aš neturiu paaiškinimo. Baudas reikia įmesti, o kitur tie skubotai, vietoj to mes galvojam, kad užmėtėsim. Ir tai jeigu nesiseka, po pirmos pusės berods 1-9 buvo, nu tai tada eik arčiau krepšio. Tas dauguma buvo, sakyčiau, tokie truputį paskuboti metimai. Aišku, žiūrėsim tas rungtynės, peržiūrėsim ir aiškinsimės. Ta žaidimas žemų penketų diktavo rungtynė eiga? Na taip, reikėjo kažką tai bandyti keisti ir išjudinti. Kokia Jeffrey Taylor'o situacija? Na, kaip matote, negali padėti. O dėl sekmadienio aišku? Ne. Negalės, nežinau. Aišku dar. Nu, įskyrus rungtynių pradžią, tai tikrai didžiuojuosi ir sakau, kai skyrus rungtynio pradžią, ką mes buvom susitarę, nepadarėm, bet visumoj paskui viskas jau, kiek aš manau, galėjom tiek veikti. Tikrai, aišku, ir gale sėkmės buvo, paskutinėse sekundėse mes kentėjom ir likus ten 3 sekundėm vis gaudavo jie baudą tokią, tai aš galvoju, sėkmės yra sąlyginai, bet tai tikrai nemenkina mūsų pergalės, nes, nu, galima sakyti, visas rungtynės kontroliavom. Tai yra labai svarbu ir sakau, aš manau, yra da pas mumi tikrai vienas žmogus, kuris tikrai geriau gali sužaisti, tai Karetas, kuris šiandien labai anksti įsibaudavo, bet sakau, viską atidavė jėgas, aš visi žaidėjai, visi, nebūtinai, kad taškai ar kažkas, bet kas pabuvo aikštelėje, kažkur dasidėjo. Tai labai malonu, kad tie žmonės, kur mumis kažkiek tikėjo, kad mes vis dėlto padarėm tą pirmą žingsnį, stengsimės ir toliau taip kažką nenuvylt, bet kai bus, tai bus. Prieš seriją kalbėjot, kad bet kurios iš antro ketvertų komandų pergalė serijoje prieš pirmą ketvertuką būtų didelė sensacija, čia bandėt varžovus užliuliuot gal? Ne, o tai ką, jūs kitaip galvojat? Ne, klausite, sakai. Aš manau, tai kad ir aš dabar galiu tą pasakyti, jeigu antro ketvertų bet kuri komanda išeis, tai aš tada kitaip sakiau, tas treneris geriausias treneris turi. Ne, bet tai tikrai, nu, jūs pasižiūrėkite biudžetus į žaidėjus. Nu, jeigu jūs žurnalistai tai nepavadinsit sensaciją, tai nežinau, tai sakysiu, kad nenoriu to žodžio pasakyti, bet jausiai pasakysiu, kas jūs tada. Pavadinsim. Aurimo Majausko žaidimas ketvirtų numerių turbūt buvo vienas iš pagrindinių dalykų leidusi nusilaužti rungtynės, ne? Nu, jis tuo momentu gerai ėjo. Vaikis tikrai, ką turi, tai tikrai netimsi tą norą žaisti. Aš visą laiką, kai pasižiūriu, aš jį vis vaikis vaidinu, jam 30 metų vakar su jie. Kažkaip taip aš galvojau, kad jis, kai atėjo pas mane, pažiūrėjau tų metų, galvojau, kad jaunesnis. Tai ir liko vaikis. Bet visumoje, tai suprantat, aš sakau, kartais
tose rungtynėse mažiau ką sprendžia taktika, nors galiu, sakau, šiandien pasididžiuoti, mes tikrai daug kur atrodėm neblogai, taktiniuose taškų lengvų tokių, viską mes jie prasižioptodavo, paskui ten, aišku, mes ir gynyboje negalim visą laiką geri būti, bet savotiškai tai mes vis tiek, kiek čia kavieras, nu, 18 taškų, skaitant galą ten, kur 7 taškai, man atrodo, kur jau, kaip sakant, nieko, jau mes leidom, mes geriau 2 taškus negu 3, kaip sakau, žinai. Tai sumėti ar 7 ar 9, buvo taip, tai aš manau, susitvarkėm, tikrai. Pradžioje problema gal buvo su dideliai, sakau, jų kažkokie to, bet... Šiandien labiausiai, žinai, kas mane džiugina, kad klausiai, kad reikia padaryti baudą, kad ant greito stabdyti, kad nereikia laisvų metimų, aišku, gale vėl. 3 taškai jau buvo senai pasakyta, kad prie vidurio gavom tą 3 taškį, tai gerai, kad buvo tie 6 taškai, turėjo minutę, susisprendė visą dalyką. Kas pagrindė leido varžovus, tai 24% 30 išlaikyti, tai 24 dar net pakilo čia pabaigoje. Nu tai, aš nežinau, aš visą laiką sakau taip, labai priklauso rungtynių pradžia, kad komandai puolančiai neduot laisvai, nu, pajaustų metimų. Kai tu pajauti metimą, tai labai yra sunku stabdyti. Tai šiandien, manau, ta išskyrus pradžia, kai jie ten iš po krepšio mum metė, paskui mes tikrai ten juos denainom, neleidom priimti. Ir aš manau, kažkiek tai juos mūsų, pasakysiu taip, gal nežinau, gal aš klystu, bet gal juos netgi išmušė tai, kad mes su tokia rotacija maža, mes gynyboj jiem davėm fiziškumą, kiek galėjom. Nedavėjom priimti, turėjau galvot, nutraukinėjom jų derinius, jie turėjo galvot, ką toliau daryt. Jie net matėt galiai visą kelnuką realiai žaidė su savo to iš vis 5 tokių, kur, sakyti, nu, be didelio žmogos. Tai, manau, geras krepšinis gausi. Žaidėjų nusiteikimas ir ko turbūt, lyginant su praėjusiu metu, ketvirfinaliu skiriasi kaip diena? Nėra ką lyginti. Net nenoriu komentuoti. Nereikia žmonėms sakyti, jie nori, patys eina, patys supranta, kad tas laimėjimas jiem dar prideda, kaip sakant, aš jums atlyginimu. Tai aš manau, čia tik tai kvailas žmogus gali nesuprasti.